Sveiki, malonus mūsų kanalo opozicijos televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinasi laida Pokalbiai prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu. Ir šiandien kalbinsiu Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininką, gerbiamą Ramūną Karbauskį. Malonu jūs matyti, gerbiamas Ramūnai, mūsų studijoje. Ir šiandien norėčiau su jumis išsiaiškinti vieną dalyką. Ar buvęs krašto apsaugos ministras ponas Arvydas Anušauskas yra melagis? Kaip jūs manote? Kodėl aš taip klausiu? Na, po to, kai jisai parašė atsistatydinimo pareiškimą, jisai nubėgo šeštadienį, išeiginę dieną pas Respublikos prezidentą ir išėjęs iš Respublikos prezidento, na, jisai pakomentavo, kad štai jisai susidūrė su aiškia korupcija krašto apsaugos ministerijai, kad neva tai krašto apsaugos ministerija vaikščiojo, nesakykime, ar kažkokie tai verslo atstovai ar lobistai, siūlė, nu, supraskit, kyšius vienam ar kitam tarnautojui. Netgi ir Respublikos prezidentas tą pačią dieną, jis lyg ir patvirtino Anušausko žodžius, pasakė, kad jis nepaliks taip paprastai šitų dalykų, kad aiškinsis iki galo. Na, praėjus maždaug 10 dienų, tiek specialiųjų tyrimų tarnyba, tiek generalinė prokuratūra pasakė, kad na, lyg tai viskas tvarkoja, nieko nebuvo, nieko nevyksta. Tai kaip ten buvo iš tikrųjų? Gal jūs galit plačiau pakomentuoti šitą dalyką? Labai sunku atsakyti klausimą, kaip ten buvo iš tikrųjų, bet šnekant apie tai, kas vyko, tai iš tikrųjų buvęs ministras krašto apsaugos, jisai išnekėjo tai, kuo aš linkęs tikėti. Tai yra, manau, kad tai sugalvoti ir taip bukai pameluoti ir prezidentui, ir žurnalistams, ir visai Lietuvos visuomeniai. Manau, kad netgi Anušauskui tai būtų per daug. Bet kaip viskas vyksta Lietuvoje, tai yra, gali būti, kad jisai tai pasakė sąmoningai, turėdamas tam tikrą informaciją ir remdamasis tam tikrais faktais, bet tai padarė siekdamas tam tikros naudos, kurios mes negalim žinoti šiandien. Galbūt mes apie tą naudą sužinosime po tam tikro laikotarpio, tai yra galbūt sąrašo vieta Seimo rinkimuose, galbūt kažkur tai ambasadoriaus postas, kažkur tai valstybei, ar dar kažkas, tai ta nauda, kurią turėtų gauti buvęs ministras. Jeigu aš teisus, tai tai įvyks ir mes apie tai sužinosim. Jeigu aš neteisus, tai ir jis nekovoja dėl kažkokios naudos, tai tokiu atveju mes galim turėti situaciją, kurioje tikrai, kaip pripažino generalinė prokuratūra ir specialiųjų tyrimų tarnyba, kad jisai tiesiog apsimelavo. Ir man reiks pripažinti, kad mes turėjome ministrą ilgą laiką, 3,5 metų melagį. Neįtikėtina man būtų, kad tai buvo, bet kol kas sako tie sprendimai, kaip faktai tokie ir pasisakymai politikų ir taip toliau apie tai, kad vis dėlto ne. Galų gale stebina šitą situaciją tai, kad kokie asmenys buvo kviečiami į apklausas, kokiom partijom ir kokias pareigas užėmė. Taip. Ministrai. Ir kaip motivavo šiuo atveju, kuo motivavo specialių tyrimų tarnybą, tai yra motivavo buvusio viceministro Semaškos teiginių, kad, matote, nieko nebuvo, bet prisimenant, kaip pats Semaška neteko posto, kokias aplinkybės ir taip toliau, žinant šito politiko veiklą Druskininkų savivaldybėje, man tiesiog abejonės kiltų, ar galima šito asmenį tikėti. Tai ir kuo čia dėta dėl šito finansavimo, pavyzdžiui, Laisvės partijos pirmininkė Armonaitė, man didelis klausimas, bet matyt, yra kažkokia informacija, kurios mes nežinome ir tiesiog pasirinkimas apklausos subjektų kelia tokių daug abejonių. Atrodo, kad vis dėlto šnekam apie kažką tai konkretaus ir konkrečias įmonės, galbūt konkrečias pavardės, konkrečius interesus. Ir tada kyla klausimas, o kaip taip, jeigu yra konkretus kaltinimai, įvardinti konkretus žmonės, aplinkybės ir taip toliau, kodėl tas tyrimas nutraukiamas taip greitai? Nes praktiškai praėjo galbūt nepilnas 10 dienų darbo dienų, nepilnas 2 savaitės su savaitgaliais. Na, 10 dienų, iš kurių 2 buvo išeiginės. Taip. Tai šitai situacijai kyla labai rimtas klausimas, kaip tai galėjo ištirti, nes, kiek mes žinome, tokie tyrimai reikalavo daug daugiau laiko. Ir tada Valstiečių sąjunga, vertindama tą informaciją, priima sprendimą, kad reikia grįžti į
partijų susidarimą dėl krašto apsaugos, tam, kad iš tikrųjų, nu, priimant tą informaciją kaip pagrindą, reiškia, nebelieka priežasties, kodėl nebūti. Bet iš kitos pusės, Valstiečių žaliųjų sąjunga ir šiuo atveju mes šnekėjomės su Dainiumi Gaižausku, kad labai daug aplinkybių rodo, kad tikriausiai tyrimas vyksta, tik jisai neviešas, nes iš tikrųjų tokius tyrimus viešinti būtų labai keista ir galbūt mes čia turime situaciją, kad specialios tarnybos žvalgyba ir toliau atlieka toliau tyrimus, nes, kaip jau minėjau, objektyviai apklaustieji rodo, kad tai nebuvo taip su informacija, kad pasakė, kad neva kažkas tai kažkur, tai kažkaip tai, matyt, buvo kričiai vardinta. Ir mes labai tikimės, kad tyrimas toliau vyksta. Aš manau, kad labai gerai būtų geras sprendimas pradėti auditą visos krašto sistemos, krašto apsaugos sistemos finansavimo. Labai rimta audita. Mes prisimenam tuos auksinius šaukštus dėl socialdemokratų laikotarpių ir suprantam, kad toks auditas būtų labai naudingas tam, kad išskaidrinti iš tikrųjų tą temą, kad būtų atsakyta į visus klausimus, kada į tą klausimą atsakytų ne tiek prokurorai ar, sakykim, kažkai tyrėjai, o atsakytų specialistai, kurie nagrinėtų, kokiamis kainomis kas įgyjama, ar tai tas kainos yra pagrįstos ir taip toliau. Tai šitai situacijai, matyt, Valstiečių žaliųjų sąjunga inicijuos už šitą kadenciją tokį auditą, bet turim abejonę, ar jam bus palaikymas Seime, ar surinktų pakankamai daug balsų, mes bandysime tada grįžti prie to klausimo kitoje kadencijoje, nes nevėlu įrodyti, kad vieni ir kiti asmenys ar tai melavo, ar tai iš tikrųjų buvo, šitie dalykai neturi senaties, nes yra dokumentai. Ir ne visi dokumentai dega, ne taip kaip KGB bylos. Tai šitai situacijai, ta informacija dėl pirkimų viešųjų ir taip toliau, krašto apsaugos sistema, jinai tikrai bus prieinama. Ir tikiuosi labai, kad vis dėlto tas tyrimas bus atliekamas, jau jeigu ne teisėsaugos rankomis, tai tada būtent valstybės kontrolės rankomis kaip auditas. Ir tokiu atveju mes galėsime kažkada tai vardinti, kas ir kaip buvo. Jeigu šnekėti apie sprendimus, mums, aišku, labai nustebino sprendimas krašto apsaugos ministrų skirti Lauryną Kasčiūną, nes žmogus išgarsėjo kaip politikas, dar ne kaip politikas, bet kaip bandantis jo tapti laikotarpyje, kada partijos dabar valdančios bėgiojo MG Baltica prašyti jų paramos ir klausti atitinkamai, ką turi jiems padaryti. Ir būtent Kasčiūnas buvo tas, kuris tuos nurodymus MG Baltico nešiodavo į Seimą. Tas yra byloj nurodyta, labai aiškiai parašyta. Aišku, taip, pagaliau pati Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, jeigu buvo priėmę sprendimą, aš dabar nežinau, ar laikinai pašalinti, ar sustabdyti jo narystę. Taip. Buvo, tai praktiškai jie vadovaujasi tokiu principu, kad po tam tikro mėnesių skaičius, kada visuomeniai pamirštama, kas ir kodėl buvo, jie visus juos gražina po to atgal į partiją. Čia mes turime daug pavyzdžių iš konservatorių partijos, kada tiesiog laikas išplauna. Ir paprašai žmonės nebeatsimena ir atitinkamai galima gražinti vienus ar kitus politikus savyklą. Tai jeigu pirmininkas partijos Gabrielius Landsbergis lakstė pas MG Baltic, reiškia vadovus, pristatinamas, kaip jis sakė, savo partijos programą, pietavo restoranuose su jais ir taip toliau, tai kaip jis gali dėl tos priežasties dabar apkaltinti Kasčiūną ir jį išmesti iš partijos? Na, pasako, palauk, biškį, pakentiek, mes laikinai tave pašalinsim, po to atgal susigražinsim, nes jeigu Kasčiūnas pradėjo sakyti viską, ką jis žino, tai matyt, nemiela būtų ir tam pačiam Gabrieliui Landsbergiui ir daugelį kitų. Jie tiesiog tarnavo MG Baltic lygiai taip pat, kaip tarnavo liberalai ar ten darbo partija. Tai šitai situacijoje aišku, kad kodėl Kasčiūnas taip sėkmingai daro politinę karjerą toje partijoje. Matyt, vienas iš atsakymų galėtų būti, kad vis dėlto jis žino daugiau, negu kažkas norėtų, kad žinotų visuomenė. Ir nors jis Seime labai dažnai balsuoja, ne taip, kaip balsuoja dauguma krikščionių demokratų, konservatorių krikščionių demokratų partijos atstovų, jisai bando save pozicionuoti kaip tradicinių vertybių, sakymo, politiką. Bet MG Baltic byloje ten ne apie tai šnekama, ten ne apie vertybę tai, šnekama. Aš ir norėčiau, kad mes šitą aspektą panagrinėtumėm plačiau, nes vėlgi, na, niekam nepaslaptis, kad daug kas kalbėjo, kad, sakykim, ta rokiruotė, kaip įvardijo premjerė tarp su Anušausku ir Kasčiūnu, tai yra toks, nu, jaunųjų
jaunųjų konservatorių amžiumi šiek tiek jaunesnių už senąją kartą toks sprendimas pastatyti savo žmogų prie krašto apsaugos ministerijos vairo. Ir iš tikrųjų, na, miglos daug krašto apsaugos ministerijoje. Norėčiau atpriminti tokį įvykį. Du įvykius, galima sakyti, kurie vyko 22 metų gruodžio mėnesį. Kada irgi pakankamai tyliai, na, ministro atsistatydimo jau nuslėpti nepavyko, bet labai tyliai atsistatydino du krašto apsaugos ministerijos viceministrė. Praktiškai vienu metu ir be jokių komentarų. Tai Margiris Abukevičius, kuris kuravo kibernetinį saugumą ir tarptautinį bendradarbiavimą. Na ir vėl, kaip čia neprisiminti istorijos su Vokietijos brigada, istorijos, kurią paviešino Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos Seimo narys Dainius Gaižauskas apie kibernetinį saugumą, kuris atsistatydino 22 metų gruodžio 2 dieną, ponas Abukevičius. Na ir liūdnai pagarsėjęs Vilius Semeška, kuris kuravo viešuosius pirkimus. Jisai 22 metų gruodžio 9 dieną irgi padarė atsistatydinimo pareiškimą ir išėjo iš darbo. Ir kažkaip nevyko jokio šurmulio, nieks per daug nesiaiškino, nors viena įdomi detalė. Abu viceministrai, na čia turbūt tokia nauja politinė tradicija, apie savo pasitraukimą pranešė Facebook'e. Tai va ta migla, jinai tebe gaubė. Ir, sakykime, tas skubus STT tyrimas, na, jis turbūt irgi kelia klausimų. Tai čia dar įdomiau, kas tapo viceministru ir kad, taip. Tai yra viceministrė. Viceministrė. Tai tapo dukra žmogaus. Andriaus Tučkos dukra. Andriaus Tučkos, kuris buvo Vytauto Landsbergio patarėjas. Ir, na, tauto žinomas kaip rankinuko nešiotojas. Taip, tai šitoje situacijoje niekas realiai nepasikeitė, tai yra iš tikrųjų sistema ir politinė sistema ministerijoje yra visiškai pajungta partijos interesams ir vėlgi. Ir įdomi detalė, aš dar įsiterpsiu, ponas Kasčiūnas nepakeitė nei vieno viceministro. Galbūt ponas Kasčiūnas labai daug pasakė įdomių žodžių, jisai pasakė, kad aš padarysiu per kelis mėnesius tai, ko nepadarė per 3,5 metų ministerijoje buvęs ministras ir taip toliau. Tai labai lengva daryti pareiškimus, aišku, prezidento patarėjas po to komentavo, kad nelabai čia kas iš tų pažadų gali įvykti, nes laiko tikrai labai nedaug, bet principė, kas galėtų šiandien pasakyti, kad ministras nesistengs kažko tai padaryti, tai dabar ką jisai darys. Pirmas klausimas, kuris man labai stipriai ir ne tik man, o ir šnekant su mūsų atstovais Nacionalinio saugumo gynybos komitete ir Seimo ir su mūsų partijos kolegomis, tai yra paprasčiausiai labai mes rimtai žiūrėsime kiekvieną sandorį, kiekvieną pasirinkimą. Labai tikimės, kad vis dėlto bus grįžta prie klausimo dėl tankų pirkimo. Nes iš tikrųjų mūsų ekspertai, Lietuvos karininkai, buvę vadovai, kariuomenės ir taip toliau, labai stebisi tuo sprendimu, nes iš tikrųjų mes šiandien turim situaciją, kad mūsų oro saugumas arba oro erdvė nėra uždengta. Realiai vienintelė baterija, kuri gali dengti orą, yra prie Šiaulių. Nei Vilnius, nei Kaunas, nei Klaipėda, nei jokia kita vieta Lietuvos nėra uždengta. Ir mes šiandien šnekam apie tankų pirkimą, kurie tokioje situacijoje ir tai galėtų būti tada Šiauliuose, kažkur tai sustatyti ir pridengti tą gynybos sistemą, bet jie kitoje Lietuvos vietoje tiesiog būti negalėtų, nes tokiu atveju jų neliktų per keletą minučių nuo to, kada prasidėtų kažkas tai, jeigu prasidėtų. Tai šitą situaciją normali valstybė, galvodama apie savo saugumą, pirmiausiai pradeda nuo oro erdvės. Ukrainoje mes matom tai. Mes suprantam, kad Ukrainos sėkmė, bet kokia atveju ginantis nuo Rusijos, priklauso pirmiausia nuo oro erdvės ir Rusai ir labiausiai norėjo ją perimti, visiškai užvaldyti oro erdvę ir ukrainiečiams tas pavyko sustabdyti. Ir dabar stiprinama po truputį oro erdvės apsauga, yra F-16 planuojama atsiųsti į Ukrainą ir padėtis gali kardinaliai pasikeisti. Tai mes grįžtam prie Lietuvos, mes turime NATO lėktuvos valstybių Šiauliuose, kurie taip, jie šiek tiek dengia mūsų erdvę, bet jeigu šnekėti, kiek ten yra lėktuvų, o kiek gali būti pasiųsta raketų, šakedų ir taip toliau, tai mes suprantam, kad tai niekaip neįsprendžia tos problemos, mes turime investuoti į oro erdvės saugumą. Tos investicijos į tankus, jos kelis kartus viršyje
pinigų skaičių, kiek reiktų apsaugoti savo erdvę. Ir šitai situacijai mes matom vėlgi pareiškimus apie tai, o kaip ginkluoti mūsų kariai, kiek ekipiruotės turi, mes žinom faktus, kad politikai šneka apie privalomą šaukimą, o tam visiškai nėra pasiruošta, tam nėra nei instruktorių pakankamai, nėra nei įrangos pakankamai, nei galimybių, nei infrastruktūrų, nieko. Tai šitai situacijai kol kas Lietuvos politikai, valdantis politikai, jie užsiminėja demagogiją, tą žodžio prasme, ir tai yra ir Kasčiūno situacija, ir ta pati Anušausko, reiškia, jiems mažai kas rūpia realybėje, apart savo politinės galios, savo politinių interesų, nes, sakau, šnekant klausantis ekspertų, klausantis aš pats nesu krašto apsaugos ekspertas, kad galėčiau reikšti savo asmeninę nuomonę, vis klausiausi argumentų ir suprantu, kad tie 2 milijardai eurų, kurias mes galim išleisti, dabar taip lengvabūdiškai nusipirti keliasdešimt tankų, o ten skaičiai vėlgi labai sviruoja, didės, taigi pradeda didėti, jie realiai, tie tankai gali nenuvažiuoti nei 5 km. Nes jeigu mes iš tikrųjų neturėsim dronų, jeigu mes neturėsime kitų savo gynybinių galių, kurios turėtų būti pirmiausiai apsaugoti mūsų žmonės. Netgi, jeigu šnekėti visai rimtai, tai neapginti Vilniaus erdvės, neapginti Kauno erdvės, neapginti mūsų miestų, neapginti provincijos miestų erdvės, tai yra nusikaltimas. Tai yra, mes vardant 500 tankų paukosime 100 tūkstančių Lietuvos žmonių, jeigu prasidėtų kokie nors kariniai veiksmai. Tai va šitą turėtų politikai atsakyti klausimą, o kaip jūs apginsite, kad jūs neperkate jokio būtent įrenginio, kuris apsaugotų oro erdvę. Mes atsiminam, kad mums paskolino per NATO samitą Vilniuje, mums paskolino tą sistemą, kuri mus gynė, man Patriot buvo atvežta. Tai šitai situacijai oro Vilniaus oro erdvė, tai mes viso to neturim. Tai mums nepriklauso. Ir praktiškai grįžtant dabar prie sprendimų, kurie buvo daromi krašto apsaugos sistemoje, tai yra buvo korupcija, nebuvo jos. Tai aš pasakysiu kitaip, kad jos gali ir nebūti, bet mes galim padaryti tokius kvailus sprendimus, kurie ne tik tai, kad nesustiprins mūsų krašto saugumą, bet jį susilpnins tą krašto saugumą. Ir šitai situacijai, aišku, belieka tik tai viltis, kad po spalio mėnesio rinkimų atsiras valdžia, kuri iš tikrųjų girdės karinį patarimą, girdės žmonės, kurie turi patirtį, girdės ukrainiečių nuomonę. Ir šitai situacijai, aišku, mes turėsim pokyčius pačioj strategijoje. Nes šito atveju, ar vagia konservatoriai, ar nevagia iš krašto apsaugos pinigų dabar, tai yra antrinis klausimas, matant, kas vyksta. Nes išleidžiami, planuojami išleisti milijardai, šnekam apie kažkokius 4%, čia idėjos siūlomos verslo asociacijų, kad reikia surinkti daugiau pinigų. Aš pirmiausiai noriu paklausti tų pačių verslininkų, o jūs kokią nors sąskaitą matėt? Jūs iš viso žinot, kam tie pinigai bus panaudoti. Tai yra paimti ir nuspręsti, kad reikia labai daug pinigų, yra labai lengva. Tik tai klausimas, iš ko jie bus surinkti. Aišku, iš mokesčių mokėtojų pinigų. Tai yra verslas, puikiai supranta, tai yra verslo asociacijos, matyt, kad pakankamai nustebino ir pačius verslininkus, nes pakelti mokesčius visai ką labai lengva. Bet klausimas, kaip mes atrodysim tada kitų šalių kontekste, jeigu padidinsim pelno mokesčius, mes pasidarysim nekonkurencingi dėl užsienio investicijų, jeigu pakelsim pridėtinės vertės mokesčius, mes tuos mokesčius sukelsim ant žmonių, tiesiogiai ant kiekvieno žmogaus, galbūt verslo tai nepasijus, bet pajus kiekvienas Lietuvos žmogus, tai tie sprendimai turi būti pamatuoti. Ir 4%, ir 3%, netgi 9% jeigu reiktų jų, bet turi būti aišku, kam jų reikia. Kas iš to bus? Taip, čia esminis klausimas, kam reikia tų pinigų, nes tai pagaliau ir pakėlus mokesčius dar ne faktas, kad daugiau pinigų biudžete bus. Aš nes matau, miglos iš tikrųjų labai daug ir apie tai vieni sako, vieni įvardė tankų koaliciją, paskui paaiškėjo, kad yra dvi tankų koalicijos, viena vokiška, kita amerikietiška ir dar trečia pietų Korėjos, kurie ateina per Lenkus, kita yra dronų koalicija. Vėlgi neaišku, reikia, nereikia. Prieš lėktuvinė gynyba, na, mes turime ir atvirą lobizmą, kada vienas ar kitas buvęs kariškis, atstovaujantis vienam ar kitam ginklų gamybos koncernui, jisai pristatomas ne kaip jo atstovas, bet ir pristatomas kaip nepriklausomas ekspertas, kuris duoda patarimus politikams. Tai galbūt iš tikrųjų, gerbiamas Ramūnai, ar nebūtų logiška, kad
išsiaiškinam, ko reikia Lietuvos krašto apsaugai, o tada jau galvojam, sužinom, kiek tai kainuoja ir galvojam, iš kur tam paimti pinigų, o ne bendrai apie viską vienu metu. Nu, vienas dalykas, kuris yra akivaizdus. Norint, kad Lietuvai būtų naudinga, tai investuoti, sakykime, į krašto saugumą ir taip toliau, naudinga turiu omeny pajamom valstybės biudžetui, galų gale mūsų ekonominiai stiprybėjai didinti, tai mes turime investuoti pirmiausiai į tai, ką mes Lietuvoje galėtumėm sukurti, ką mes galėtumėm gaminti ir ne tik tai save aprūpinti, bet ir eksportuoti. Ir kada pradėm šnekėti apie dronus, mes pradėm šnekėti apie tai, ką mes galbūt būtumėm pajėgus įgyvendinti dronų gamybą, nes man teko girdėti Šiaulių politikų pareiškimus apie Šiaulių įmonės, kurios turi galimybę net ir šiandien pradėti dronų gamybą. Aš tikrai tą temą domiuosi, matau, ką gali mūsų mokslininkai, ką jie yra išradę, paruošę. Aš žinau, kad Latvija turi puikų žvalgybinį droną. Iš kitos pusės aš galiu pasakyti tai, ko galbūt žmonės nesupranta, dronų negali užpirkti ir sudėti sandėlius. Nes dronai labai greit sensta. Jie sensta dėl to, kad abi pusės ir puolant ir ginantis pusę šiuo atveju žiūrint į Ukrainą, jie iš tikrųjų dirba mokslininkai, dirba įmonės ir ieško sprendimų, kaip įveikti tų vieni kitų, reiškia, dronų, sakykim, naujovės, tuose, reiškia, ir taip toliau, dirbtinio intelekto panaudojimas dronuose ir visa kita. Tai yra iššūkiai, kurie dabar gimsta mūšio laukė Ukrainoje ir mes turime tai vertinti. Tai yra, mes turime turėti gamybinės apimtis. Mes turime gaminti eksportui, mes turim kažkiek tai būti pasigaminę patys, bet jeigu kas nors prasidėtų, mes turim būti pajėgus staiga didinti gamybą, pajėgus turėti detalės ir visą kitą. Ir šitai situacijai, kada mes šnekam apie Lietuvos užsienio politiką, dar linksmiau skamba ketinimas šiandien nuimti sankcijas kažkokias tai nuo galimybės įsigyti įrangą iš Ukrainos, iš Kinijos, nes jos reiktų dronų gamybai. Ir šitą situaciją tai rodo, kiek mūsų politikai yra, nu, tai pasme, jie iš viso neadekvatus tiesiog valdantis dabar, nes jie vienu momentu, kada jie nemato poreikio, jie žemina, teršia reputaciją, visai kaip tyčiojasi, šneka apie drakonų žudimus ir visą kitą. O kitoj situacijoje, kada suvoki, kad be Kinijos pasaulyje nelabai išeina kai ką išspręsti, staiga jiems Kinija pasidaro gerai. Reiškia, ir šitoj situacijoje tada būkite iki galo teisingai prieš žmonės ir pasakykit, kad jūs suklydote, kad tai yra klaida, kuri mums kainavo jau labai labai daug. Jis kainuos be galo daug ateityje. Jeigu mes norim būti saugesni, jeigu mes norim didinti Lietuvos saugumą ir tuo pačiu prisidėti prie NATO galių stiprinimo, mes turime su Kinija palaikyti ekonominius santykius, turim įsigyti tam tikrą įrangą. Koks čia dabar keistas sprendimas būtų, o tą gali pirkti iš Kinijos, o kitko nebegali pirkti iš Kinijos. Kodėl tai gali pirkti, tai negali pirkti. Tai šitą situaciją mes turim suprasti, kad Lietuvos būtent užsienio politika bankrutavo. Čia pirmiausiai aš tą minėjau kaip pavyzdį, minėdamas Taivano pardavimus Rusijai įrangos, reiškia, kurie, būtent tiksliosios įrangos, kurie padeda jiem gaminti savo dronus ir visus kitus kažkokius karinius raketas ir taip toliau sparnuotasis. Ir šitai vietai mes čia kaip ir bandėm tuos kelis metus Lietuvos valdžia šnekėti apie Taivaną labai teigiamai, rodyti jį kaip tam tikrą alternatyvą Kinijai, o pasirodo šita valstybė remia Rusiją, Rusija tiesiogiai savo pardavimais ir taip toliau, tai šitai situacijai reikia kažkai įsiblaivyti iš to. Aš džiaugiuosi, aišku, kad artėja tie spalio rinkimai, nes tie keli mėnesiai iš esmės nieko nepakeis. Jeigu klausytis ekspertų ir karo ekspertų Jungtinių Amerikos valstijų ir taip toliau, tai pasiruošimas Rusijos kažkokiam tai kitam galimam karui, galimai provokacijai, jisai pareikalaus daug daug laiko negu pusę metų. Tai šitai situacijai tas labai daug laiko prarasta, labai daug bereikalingo gazdinimo visuomenės ir taip toliau, bet vėlgi visą tai gali užbaigti tą patį Lietuvos visuomenę. Manau, kad tie reitingai dabar žemė konservatorių yra pirmiausiai dėl to, kad žmonės nu jau tiek nusivylę viskuo, kas dabar vyksta, nuo kalbėjimo jų, nuo tono, nuo to, kad jie žmonės pradeda matyti, kad visas kalbėjimas yra tuščias, nes realiai
pareiškimai Landsbergio, kad gruodžio mėnesį, kad karas tuoj prasidės. Nu, mes šiandien turime jau praktiškai balandį ir mes, kai karas neprasidėjo kažkaip, tai ir jis neprasidės tikrai. Aš noriu pasakyti mūsų žiūrovams, kad jis neprasidės dabar, neprasidės pakankamai greitai tikrai. Ar jis prasidės iš viso? Aš turiu labai daug abejonių, nes tik savižudis absoliutus gali sugalvoti pulti NATO, kada nesusitvarko su Ukrainos vienu kaimu. Tai susitvarko metais. Tai šitai situacijoje, aišku, kad reikia padėti ukrainiečiams, kad tas karas niekada nepersikeltų niekur kitur, nei į Moldovą, nei kur nors kitur nepersikeltų. Ir šitai vietoj, kad ukrainiečiai išvestų pergalį ir mes išvengtumėm karo grėsmės kaip tokios. Bet šnekant apie Lietuvos sprendimus, tai be abejonių tas pasiūlymas pinigų 4% ar pašnekėjimas apie tai, apie korupciją, kuri neva buvo, neva nėra pagal kai kurios sprendimus ir taip toliau, jinai paprasčiausiai atrodo, kaip pasakyti, keistai galbūt kontekste to, kad valstybė nesiruošia niekam, valstybė nedaro jokių žingsnių, valstybė daro kažkokius sprendimus, valstybės gynimo komitetas, reiškia, taip pasime, tarnybos įvairios, tu vis keistus, tiesiog proginis kažkokis, tai mes kažkam lenkiamės, jūs sako, trys tankų koalicijos jau yra, ar dar kažkai, kurie propaguoja vienos ir tos valstybės tankus, prezidentūra propaguoja vokiškus tankus, nes, matote, mes turėsime Vokietijos brigadą, čia galbūt mūsų tie milijardai, kurias mes išleisime tam tankams, bus kaip papildomas atsilyginimas vokiečiams. Vardė, kad tai užmokestis už brigadą Lietuvoje, tokių keistų pareiškimų labai daug. Bet kokiu atveju, bet kuris karo ekspertas pasakys, kad, jeigu jie yra visai kitose daliniuose, jie yra dideliuose daliniuose, tokie skaičiai tankų turi būti, kad būtų smogiamasis kažkoks tai dalinys, tai šimtais tankų skaičiuojant, mes bet kokiu atveju prie mūsų resursų, prie mūsų galimybių, mes galėtumėm iš tikro pradėti daryti tai, ką mes turime daryti, tai yra stiprinti, kad pas mus ir maži daliniai Lietuvo turėtų prieš lėktuvinę gynybą, kad turėtų pakankamai jos, kaip turėjo ukrainiečiai, ten amerikiečiai suspėjo jiems padėti. Ir kai jie numušinėjo malūnsparnius, numušinėjo lėktuvus, tiesiog nuo rankos mažo atstumo įrenginiais, kurie yra, kurie kainuoja nedaug, bet jų reikia daug. Jų reikia daug, reikia paruošti kareivius, reikia paruošti dalinius, mes turim pakankamai nemažą mobilumą mūsų dalinių ir mes pirkom ir bokserius ir taip toliau, tuos įrenginius, kurie didina mobilumą, bet jeigu kariai neturi pakankamai ginklų, neturi pakankamai įrangos, tai tokio atveju mes neturėsime efekto. Iš šitą situaciją, aišku, kad manau, kad po spalio mėnesio, pradant tuo auditu, kurį reikia padaryti, šnekant apie krašto apsaugos finansavimą, baigiant tuo, kad reikia iš tikrųjų šnekėtis apie tai, o kokią mes koncepciją turim savo krašto gynybos stiprinimo, kaip mūsų pramonė gali įsijungti, ne apie 4% šnekėti mūsų pramonė turi, o mūsų pramonė turi šnekėti apie tai, kokios rytys jie gali būti konkurencingi, būti geresni, stipresni, mes turime puikią pasaulio pripažinta lazerių pramonė ir taip toliau, kaip mes tai galim pritaikyti. Mes turim visą eilę mokslininkų, kurie dirba su dirbtiniu intelektu ir taip toliau, kaip mes tai galim pritaikyti, kaip mes galim tas pastangas sujungti. Ir faktas yra tai, kad Lietuvoje mokslininkų, kurie dirba su dronais, pavyzdžiui, niekada į vieną vietą niekas nebuvo suvežęs. Tai vat, man teko tokia garbė būti pirmoji tuo žmogum inicijavus dronų sąjungos paramos ir labdaros fondo įsteigimą, kada mes sujungėme iš tikro prie vieno stalo susodinome įvairių universitetų mokslininkus ir kad tie mokslininkai šnekasi taip, kad žmogui, kuris nėra temoje, jam tiesiog net kai kurių įstriškimų nesupranta, aš, pavyzdžiui, klausiausi jų su čiausiu stomėjimu, kai kurių dalykų net nesuprasdau, bet tik supratau vieną. Mes viską galim padaryti, jeigu tik norėsime. Bet vat, valstybė kaip tokia kol kas jokio noro neparodė. Viskas, ką sako dabar naujasis ministras, tai, ką sakė buvęs ministras, tai, ką šnekama mūsų valdžios, kol kas yra tik tai tušti pareiškimai. Nes apart tuščių pareiškimų, prezidentas pabandė pasikviesti, pašnekėti mokslininkus ir verslo atstovus apie dronų gamybą, bet tai buvo pirmas bandymas, jis įvyko prieš kokį mėnesį.
Visa tai yra dar niekas, tai yra, dar nėra tų konferencijų, dar nėra tų sprendimų, dar nėra konkrečių įmonių pareiškimų, kad mes galėtumėm gaminti tai ir tai, padėkit mums kažkokiam technologijom. Galų gale, aš esu tikras, kad mums ukrainiečiai labai daug padėtų. Bet kad ir ukrainiečių niekas nenori girdėti, niekam neįdomu čia, kas darosi, reiškia, nes iš tikrųjų, jeigu politikai susėdė prezidentūroje, priminė tokius sprendimus, kuo jį remiasi. Vieno kariuomenės vadovo, kuris pasitrauks toje pat, reiškia, pasiūlymais, kita vertus tie patys kariūnai, jie yra priklausomi nuo politikų tą prasme, kad nu, išėjęs galbūt bus skirtas ambasadorium, galbūt atašė kažkur tai. Vėlgi tie žmonės galvoja, jeigu eiti į konfliktą su Landsbergiais ir kitais nelabai nori, nes žinom, kuo tai baigėsi. Tai šitai situacijai, sakau, belieka tikėtis pokyčių jau po rinkimų. Dabar mes šnekėsimės, mes dalyvausim komiteto veikloje, mes dalyvausime visose posėdžiuose su vyriausybė, kurie siūlys šnekėtis, bet mes liksim prie savo sakymų, kad pasakykit, kiek, kada, ko reikia. Be sąskaitų, be konkrečiaus plano nėra apie ką šnekėti. Yra neteisinga yra pasakyti, kad mums reikia tiek tai pinigų, tada mes galvosim, kurias išleisti. Tai neteisingas kelias, nes kaip jau minėjau, vien kalba apie kažkokius tankus ir taip toliau, pirkimą rodo, kad mes eidam visiškai ne tuo keliu. Tai pasirinkim kelią. Tada šnekėkime apie tai, ką mes norim įsigyti, kiek tai kainuoja pinigų, tada nuspręskime, iš kur tos pinigus paėmėm, pasiskolinam. Ar kažkokias mokesčius įvedinėjimą, dar kažką tai. Bet kokiu atveju, žmonės turi suprasti, kad kokie be bus pinigai krašto apsaugai, mes juos visi sumokėsime. Tai yra mokesčių mokėtai, niekas nors kitas. Tai šitai situacijai yra labai lengva būdiška mėtytis procentais ir sakyti, va čia tiek reikia, konservatorius staiga pradėjo sakyti, ne, kitur nebereikia procentų. Ką žino, kiek reikia? Nu ką, jūs būkit mėly, mes geriau pabūkim pusę metų, va, neatsakym tą klausimą, bet susidėkim tikrus poreikius iš tikros strategijos valstybės, o ne iš kažkokio, tai va, susėdo politikai sutarė, dabar pirksim tankus už 2 milijardus. Po to paaiškė, kad 3 milijardai, po to dar daugiau milijardų ir galų gale atsistoja tie kariūnai, kurie turi patirčių ir Ukrainoje, ir mūsų kariuomenės kurie ir taip turiu pasako, nesąmonę daro. Tai praktiškai tai skamba daug svarbiau, negu tai, ką pasakė Anušauskas, kad pinigus vagia arba nori pavogti. Tai šitoje situacijoje, vat, manau, kad pabandžiau paaiškinti, kokią situaciją ir mes, nebent Valstiežiulio sąjunga, tikrai po rinkimų sėsim šnekėti pirmiausiai ne apie tai, kas ką pavogė. Auditas, manau, kad nustatys. Atsakysi tos klausimus. Atsakys, jo, čia specialistų darbas. Jeigu tiesiog stauka nesėmė to klausimo, tai bus atsakyta būtent valstybės kontrolės. Bet daug svarbesnis klausimas, o kokiu keliu eiti toliau? Ką reikia daryti? Sutelkti žmonės, sutelkti verslą, sutelkti viską, kad mes būtumėm saugus, kad mums nieks negrėstų ir kad bet kokia šnekėjimo apie galimus karus pasibaigtų, ta prasme, kad bet koks galimas agresorius, pagalvodamas apie NATO puolimą, apie puolimą prieš NATO valstybės, prieš Lietuvą ir taip toliau, suprastų, kad tai kainuos labai brangiai, tiek brangiai, kad paprasčiausiai tie patys politikai, kurie vadovauja toms potencialios agresoriams, jie suprastų, kad jie neteks valdžios tos šalyse, kad įvyks revoliucijos. Tai ukrainiečiai galbūt jau tai padarys, aš labai to tikiuosi, kad Rusijai pralaimėjus karą įvyks revoliucija ir bus pakeista valdžia šita. Ir mums to nebereiks daryti jokiai NATO valstybei ir aukoti jokių žmonių gyvybių ir taip toliau, bet vėlgi dabartiniam politikams Lietuvos rūpi visiškai ne tai, jiems rūpi rinkimai, jie šneka bet kokius dalykus, tik tai tam, kad pabandyti parodyti, kad jie yra patriotai tikrieji, o iš tikrųjų jie yra visiškai nepatriotai, jiems visiškai tai nerūpia. Ir jie realiai, keisdami ministrus, likus pusę metų iki rinkimų, dar sykį to įrodė, kad kaip jums tenkino 3,5 metų Anušauskas, kuris buvo lėtas, kaip jie sako, reiškia, ir taip toliau. Ir jūs tik po 3,5 metų tai supratote. Visa tai vis dėlto yra ne tai. Vis dėlto matyti reikėjo pakeisti Anušauską dėl to, kad jisai nestabdytų, neneigtų Landsbergio žodžio apie artėjantį karą, prisimintis, nes jį tai sakė. Ir tai matyti buvo pagrindinė priežastis, kodėl jį pašalino, nes Kasčiūnas jis irgi šnekės apie neišvengiamą karą. Nu, jis tą daro. Taip. Jis tą daro. Tai šitai situacija, aišku, kad Lietuvos žmonėm reikia dar pakentėti truputį,
reikia nusiraminti ir tikėti, kad vis dėlto mums pakaks laiko ir pastangų, kad vis dėlto stiprinti savo ekonomiką, gyventojų gerovę ir visą kitą, stiprinti savo valstybę ir kad ta valstybė bus saugi per amžius. Kągi, gerimas Ramūnai, dėkuoju Jums už išties išsamų komentarą apie tą myglą, kuri gaubė krašto apsaugos ministeriją. Manau, kad mūsų žiūrovam pasidarė aiškesnė situacija. Na, o mūsų žiūrovams dėkuoju už dėmesį ir sakau iki kitų susitikimų. Dar kartą ačiū gerbiam Ramūnui. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.